Gerbė Jėzų Kristui, 30-oji diena, vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Į Tave, Marija, nuolankiai aukščiausia tarnaitė, kuri pažinai jauno širdies sumišimą amžino Dievo pasiūlymo akivaizdoje, su pasitikėjimu te žvelgia į Tave 3000 jaunuoliai. Padaryk juos, sugebančius priimti Tavo Sūnaus kvietimą, savo gyvenimą padaryti visišką dovaną Dievo garbei. Duok jiems suprasti, kad tarnavimas Dievo pripildo širdį ir kad tik tarnaujant Dievui ir Jo karalystėje save išpildome pagal dieviškai planą. Kągi vakar baigėme kalbėti apie krikštą, kaip apie atpirkimą jau čia ir dabar. Šiandien pratęsdami mintį apie tai, kas ne tik išgelbė, bet ir sujungė mūsų Dievu ir žmonėmis, žvelkime į apaštalo Pauliaus laišką korintiečiams. Pirmasis laiškas korintiečiams. 12 skyriaus, 12-13 eilutės. Kaip vienas kūnas turi daug narių, o visi nariai, nepaisant daugumo, sudaro vieną kūną, taip ir Kristus. Mes visi buvome pakrikšti vienoje dvasioje, kad sudarytume vieną kūną. Visi – žydai ir graikai, vergai ir laisvieji – ir visi buvome pagirdyti vieną dvasę. Šio dalyje kalbama ne apie metaforišką vienybę įvairovėje, kurią būtų galima taikyti bet kuriai grupiai. Čia kalbama apie vienybę ir įvairovę, kuri egzistuoja Kristaus kūne. Kalbant ne apie tai, kaip daugelis gali būti viena, bet kaip vienas Kristuje gali būti dauguma. Tai išryškėja iš Pauliaus trumpinio šios eilutės pabaigoje. Pasakęs, kaip kūnas yra vienas, nors turi daug narių, ir visos kūno dalys, nors jų daug yra vienas kūnas, jis galėjo pasakyti, taip ir Kristaus kūnas, tai yra bažnyčia. Vietoj to jis sako, kad taip pat ir Kristus, nurodydamas, jog Dievo planas nuo pat Jėzaus prisikėlimo yra toks, kad jo būtų daug. Visas Kristus, įskaitant jo narius. Čia pataikoma į gilias Pauliaus atsivertimo patirties šaknis, kai prisikėlęs viešpats jo paklausė, Sauliau, Sauliau, kodėl mane persekioji? Bažnyčios vienybė su Jėzumi yra tokia glaudi, kad visa, ką Saulius padarė mažiausiam iš Jėzus brolių, jis padarė pačiam Jėzui. Paulius apie krikščionių vienybę su Kristumi masto realiai ir netgi atrodo fiziškai. Tai vėl išryškėja 13 eilutėje, kai sako, kad vienoje dvasioje mes visi buvome pakrikštyti į vieną kūną. Šiandien, mąstydami, tai suprastume kaip tapimą grupės nariais, kolektyvo, pavyzdžiui, mokyklos mokinių grupės nariais. Tačiau Pauliaus manimu, jei mes tampame vieną, tai todėl, kad kiekvienas iš mūsų yra sakramentiškai ir kūniškai sujungtas su prisikėlusiu Kristaus kūnu. Ši vienybė toli pranoksta gentinę, etninę arba klasinę vienybę. Tradicinės sienos sugriuvo, nes visi tapo viena. Žydai ar graikai, vergai ar laisvieji. Per naują patirtį šios grupės atrado save kaip brolius ir seseris prie eucharistinio stalo. Jėzus asmuo dabar sukūrė naują ir visuotinę katalikišką bendruomenę. Šios krikšto vienybės su Kristaus kūnu rezultatas yra tai, kad mums visiems buvo duota gerti vieną dvasę. Paulius grįžta prie vandens, tekančio iš uolos dykumoje. Šis įvaizdis, kurį jis panaudojo 10 skyriaus 4 eilutėje, norėdamas iliustruoti Kristaus dvasios dovaną. Visi gėrė tą patį dvasinį gėrimą, nes gėrė iš dvasinės uolos, kuri juos sekė. O ta uola buvo Kristus. Ši aliuzija į Kristų kaip uola dabar dar kartą patvirtina fizinį sakramentinį susivienimą su prisikėlusiu Kristumi, kuris daugelį paverčia vienu Kristumi. Taigi, kaip galite matyti, kai yra kalbama apie buvimą išgelbėtų, niekas nesako, jog tiesiog pasirink Jėzų savo asmeniniu Dievu ir to užtenka. Mes gauname sakramentinį išgelbėjimo aspektą ir niekas negali savęs pakrikštyti. Krikštui mums reikia kitų. Išgelbėjimui mums reikia kitų. Prie šios dienos nuomonių, prie šios dienos temos norėčiau užakcentuoti kūdikių krikštą, kuris pabrėžė Dievo malonę išgelbėjime.
Ir tai, kad mylėdami tėvai yra pašaukti duoti vaikui tai, kas yra geriausia, kaip galima anksčiau ir greičiau, nelaukiant tinkamos progos ar gero oro. Nes atpirkimas ir išgelbėjimas yra ne ateities, bet dabarties dalykas. Todėl, kai kiekvieną kartą girdžiu, kai tėvai sako, kad palauksiu krikštu ir leis užaugus vaikui pasirinkti, man visada kyla noras paklausti, kodėl jie nemyli savo vaiko. Juk vaiko išgelbėjimas turėtų būti kiekvieno tėčio arba mamos didžiausias troškimas. Nežinau, ką galvojate jūs? Šiam kartu tiek apie atpirkimą ir krikštą. Rytoj žvelgsime į atpirkimą ir taip pat į Eucharistiją. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai, kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen.